vakarą, Delfi televizijos žiūrovai, sveiki, gyvi mėly bičiuliai, esame Utenos daugiafunkcinėme sporto centre, čia jau labai greitai BCF LKL pirmenybių Mindaugas Kupšas, o Juves komandos vidurio puolėjo pozicija nuo šio sezono pradžios žaidžia Vaidas Šepukaitis. Skirtingas barikadų pusės ir bandys šiose rungtynėse rodyti pranašumą vienas prieš, jeigu bus labai striuko komandai. Galintis pradėti pozicinę ataką, Guščikas iš dešinio atakos krašto. Tik buvo sulaužyta. Panevėžiečiai praranda dar vieną kamuolį. Po krepšių Čepukaitis išmaudo aukštesnį už save. Nebenas pakeitęs Čepukaitį keitimu į keitimą, sužaidė bėgį pasimskas. Žygadimėtas po lenta. Valinsko flauteris, gražus momentas. Iš pokrepšio žingsnių nėra į savo buvusias ekipos krepšį. Panevėžiečiai vėl greitajame polime. Ūgio pranašumą išnaudoja Kupšas. 15. Iki pirmosios rungtynių dalies pabaigos. Geras perdavimas ir sudėtingas, bet tai čia pick and roll'ą. Tarolis. Labai sudėtingas taiklurio. Rezultatas yra lygus, 36-36. Dabar ilgoji pertrauka, po to vėl išveikiant popą, dažniau čia Guščikas yra blokuojamas, o Lietkabelis greitajame polime. Antrųjų šansų nelinkia dominuoti nei vieni, nei kiti šiame mače. Čia Dimecas nepasislinko prie tritaškio. Domis Bičkauskas. Suklaidina Kariniauskas, susikuria progą, atakai ir tą progą verčia tritaškio. Ir pelno šeštąjį tašką, Juventus kapitonas. Jasaitis, akimirka laisvas, meta taikliai iš toli. Antrą kamuolį išėlės Juventus. Zakarovas dar kartą, trečiuoju bandymu Juventus. Radzevičius turėjo pasimti kamuolį. Nepadarė to užtikrintai, o Zakarovas iš po lentos. Pataiko ir... Kupšas vėl plačiai, Valinskas. Kariniauskas. Nusileidžia ten, kur turėjo Dimša. Agresyviai ir sėkmingai prie... Siveržti priekį. Zakarovas prieš Valinską. Gauna kamuolį, laužia iki galo. Zakarovas vėl demonstruoja. Jasaitis į viršų su kamuoliu nesusitinka. Turi prakirst į dešinę. O tuo metu Kariniauskas ramiai. Kariniauskas. Iš eilutės, Kupšas krauna kamuolį, po Vaido rezultatyvaus perdavimo Lietkabelis spurtuoja. Valinskas vėl plačiai, Sinovecas susikūrė progą ir pataiko labai sunku dvitaškį. Vietis Valinskui. Šikšnius su Valinsku. Šio metimas taiklus, Paulius Valinskas, plius 6 turi Lietkabelis pusę minutės. 76-70, Panevėžio Lietkabelis sugrįžo į pergalių kelią po pralaimėjimo FIBA čempionų.